nuopelnis. Seimo socialinių reikalų ir darbo komiteto vadovas Rimantas Dagys siūlo leisti užsidirbti vaikus iki 2 metų auginantiems tėvams. Siūloma nemažinti motinystės pašalpos tiems, kurie gauna autorinius atlyginimus iš darbdavio, su kuriuo nesusiję darbo santykiais. Dabar autorinį atlyginimą gaunančiam asmeniui pašalpa mažinama tokia suma, kiek autorinių pajamų jis gauna. Tikimasi, kad biudžetas dėl to nenukentės. Esą kaip tik bus gaunama daugiau pajamų, jeigu motinystės atostogų išėję asmenys dirbs. Europos parlamentas patvirtino naują Europos komisiją, kurioje Lietuvos atstovas Algirdas Šemeta turės mokesčių ir audito eurokomisaro portfelį. Plačiau apie balsavimą Strasbūre Saulius Masalskas. Po beveik 8 mėnesius trukusio vilkinimo patvirtinta naujoji Europos komisija, kuriai ir vėl vadovaus Portugalijos atstovas José Manuelis Barrosas. Didžiosios parlamento frakcijos, tarp jų ir socialistai, paremė eurokomisarus, nors žalieji bei ultrakairieji buvo prieš. O konservatoriai, kurie reikalauja, kad komisija bent kartą per metus atsiskaitytų parlamentui, susilaikė. Jie priminė, kad toli gražu ne visi europarlamentarai buvo patenkinti dėl pateiktų kandidatūrų. Kai kurie pretendentai buvo tikrai puikus ir gerai pasirodė per klausimus. Kiti buvo vidutiniški ir paliko prastą įspūdį. Per balsavimą didžiosios parlamento frakcijos nusvėrė rezultatą savo naudai. Balsavimo rezultatas už 488, prieš 137, susilaikė 72. Norėčiau nuoširdžiai pasveikinti naujai išrinktą komisiją ir prezidentą Barrosą. Sveikinu jūs visus. Mūsų laukia didžiulis darbas. Mūsų piliečiai daug tikisi ir atėjo laikas veikti ir pasiekti rezultatų. Naujoji komisija, kurios pagrindiniu tikslu prezidentas Barrosas paskelbė ES ekonomikos gaivinimą ir darbo vietų kūrimą, dirbs iki 2014 spalio pabaigos. Saulius Masalskas, LNK žinios. Rusijos prezidentas jau pasveikino Viktorą Janukovičių laimėjus Ukrainos prezidento rinkimus, bet pagrindinė jo konkurentė Julija Timošenko dar grasina teistis dėl tariamo rinkimų klastojimo. Apie rinkimų Ukrainoje rezultatus Saulius Masalskas. Į Kijevą suvežti Viktoro Janukovičiaus regionų partijos rėmėjai tebemitinguoja prie Centrinės rinkimų komisijos ir švenčia savo kandidato pergalę, bet galutiniai rinkimų rezultatai dar nepaskelbti. Įvertinus daugiau kaip 99% komisijų ataskaitų, Janukovičius tebepirmauja daugiau kaip 3%, tai beveik 1 milijono balsų skirtumas. Pagal paskutinius pranešimus iš premjerės Julijos Timošenko rinkimų štabo, ji planuoja teistis, kaltindama Janukovičių plataus masto klastotėmis. Jos atstovų teigimu, rytų Ukrainoje neįprastai daug žmonių be jokių medicininių dokumentų balsavo namie, bet to buvo daug sugadintų biuletenių. Tai bus ieškiniai teismuose, kad nebūtų patvirtintas balsavimas antrame ture. Visą tai paremta ir šios dienos ir vakarykštė analizė, kad klastočių procentas yra didesnis už skirtumą tarp kandidatų. Tam, kad užginčytų rinkimų rezultatus, Timošenkai reikia pasiekti, kad jos naudai būtų perskaičiuoti balsai bent 500 rinkimų apylinkių. Be to, šį procesą bus galima pradėti tik oficialiai paskelbus rinkimų rezultatus. Saulius Masalskas, LNK žinios. Vilniuje prie aplinkos ministerijos vėl piketavo sostinės gyventojai nepritariantys atliekų deginimo gamyklos statybai. Gyventojai siekia, kad ministerija nepritartų prie Gariūnų turgavietės ketinamos statyti komunalinių atliekų deginimo gamyklos poveikio aplinkai vertinimo ataskaitai. Siekiama, kad nepritarus šiai ataskaitai atliekų deginimo gamyklos statybų planai būtų iš viso atšaukti. Anot piketuotojų, aplinkos ministerija paskutinė institucija, kuri priims galutinį sprendimą. Ministerijos atstovai tikina, kad galutinį sprendimą turėtų priimti Vilniaus regiono aplinkos apsaugos departamentas. Statyti gamyklą ir deginti šiukšles planuoja bendrovė netiesiogiai valdoma koncerno Rubicon Group. Pigių skrydžių bendrovė Ryanair pradeda skrydžius iš Lietuvos 9 naujomis kryptimis, o Kaune atidaro bazę, į kurią ketina investuoti $140 milijonų, įdarbinti apie 1000 žmonių. Agnės Vederytės reportažas. Pigių skrydžių bendrovė Ryanair plečia veiklą Lietuvoje ir Kaune atidaro pirmąją bazę centrinėje Europoje. Šiuo metu Ryanair lėktuvai iš Kauno skraido 7 kryptimis. Nuo kovo pridės 2 kryptis, o nuo gegužės jų bus dvigubai daugiau – 18. Dvigubai turėtų augti ir Kauno oro uosto keleivių srautas. Kaunas taps 40-ąją mūsų baze. Nuo gegužės čia bazuosime 2 lėktuvus. Planuojame investuoti $140 milijonų. 18 skrydžių krypčių, 120 skrydžių per savaitę, apie 1 milijonas keleivių dar šiemet. Ir jei bus tiek keleivių, tai oro uoste sukursime apie 1000 darbo vietų.
Susisiekimo ministras teigia, kad kelis kart sumažinti oro uostų mokesčiai nulėmė, jog Lietuva jau nėra Europos užkampis. Tiesiogiai bus galima nuskristi šiuo metu į 41 Europos miestą. Kaip pavyzdžiui, galiu pasakyti, kad 2009 metais turėjom galimybę nuskristi 27 miestus, o 2008 metais, geriausiais metais, į 33 miestus. Ryanair derasi ir su Vilniaus oro uostu. Jo vadovas tikisi, kad pritraukti bendrovę į sostinę pavyks dar šiemet. Be to vyksta dėrybos dar su keliomis stambiomis kompanijomis. Šiuo metu vyksta kokie 300 projektai su kompanijom, kurios nori ateiti į Vilnių, statyti čia savo lėktuvus, panašiai kaip Ryanair, ir vykdyti, iš Vilniaus į vakarus. Dalis tų kompanijų yra, rusiškų. Pernai bankrutavus nacionaliniai skrydžių bendroviai Flylal, iš Vilniaus oro uosto buvo likę tik 14 krypčių. Agnė Vederytė, Vidmantas Beržinis, LNK žinios, Vilnius. Toyota dėl stabdžių problemų atšaukia remontuoti pačius moderniausius savo modelius Priusus ir hibridinius Lexusus. Lietuvoje kompanija atšaukia apie 3000 automobilių. Plačiau apie Toyotos bėdas Saulius Masalskas. Toyotos atstovai įteikė oficialius dokumentus Japonijos kelių transporto vadovybei dėl daugiau kaip 200 000 Japonijoje važinėjančių Priusų atšaukimo remontuoti. Dar apie 150 000 bus atšaukti Jungtinėse valstijose. Automobiliai atšaukiami tam, kad būtų pakoreguota jų programinė įranga, nes buvo užfiksuota nemažai atvejų, kai bandant stabdyti šaltų oro ar ant duobėto kelio, stabdžių sistema vėluoja maždaug 1 sekundę. Ir tai gali nepageidaujamai prailginti stabdymo kelią ar net sukelti avariją. Aš nesakau, kad Toyota niekada nedaro klaidų. Nemanau, kad mes neklystame. Kita vertus, kai mes padarome klaidų arba randame trūkumų, visada juos ištaisome, sutvarkome ar pakeičiame sugedusias dalis. Taip darėme anksčiau ir esame užtikrinti, kad taip darysime ateityje. Toyotos atstovai teigia, kad stabdžiai nėra sugedę, tiesiog reikia stipriau paspausti pedalą. O papildomo laiko prireikia, kad automobilio kompiuteriai pasirinktų, kurią iš 2 stabdymo sistemų panaudoti. Ar tradicinę hidraulinę, ar elektrinę rekuperacinę, kuri ir užtikrina ypatingą Priuso ekonomiškumą. Panaši problema buvo iškilusi ir Fordo hybriduose. Saulius Masalskas, LNK žinios. Lietuvos aukščiausiasis teismas ėmėsi bylos, kurioje buvusi krašto apsaugos savanorė nuteista už rasizmą. Jos advokatas prašo kreiptis į konstitucinį teismą, nes baudžiamasis įstatymas esą pažeidžia lietuvių katalikų teisės. Plačiau Jaunius Matonis. Buvusios televizijos laidų vedėjos Bernin užpuolimų kaltinta Violeta Iljinych už rasinės neapykantos kurstymą ir viešosios tvarkos sutrikdymą nuteista kalėti 43 paras. Buvusi krašto apsaugos savanorė apskundė nuosprendį aukščiausiajam teismui. Ji prašo išteisinti, o bylą nutraukti. Gynėjas teigia, kad tamsiaodė Bernin jo ginamoji išvadino Nigerę ne todėl, kad tyčiojosi, o esą norėdama sudrausminti, kad nesikeiktų ir nerodytų nepadorių gestų prie bažnyčios. Be to advokatas įrodinėjo, kad Iljinych ir Bernin yra vienos europidų rasės. Galiausiai advokatas paprašė kreiptis į konstitucinį teismą. Jis teigia, kad baudžiamojo kodekso straipsnis, pagal kurį nuteista Violeta Iljinych, prieštarauja konstitucijai. Straipsnis numato atsakomybę už kurstymą prieš bet kokios tautos, rasės, etninę ar religinę žmonių grupę. Lietuvos Respublikos baudžiamo kodekso 108 straipsnis yra atvirai, nekonstitucinis, atvirai paminantis žmogaus teisės, žmogaus teisę laisvai reikšti savo mintis, žmogaus teisę laisvai auklėti savo vaikus katalikų tikėjime, laisvai išpažinti savo katalikų tikėjimą. Valstybinis kaltintojas sako, kad advokato prašymas kreiptis į konstitucinį teismą turi būti atmestas. Aš manau, kad jisai išeina iš kaltinimų, už kuriuos nuteista Iljinych ribų ir nematau iš pagrindo ir jo argumentai manęs neįtikino. Aukščiausiojo teismo verdiktas paaiškės kitą mėnesį. Jaunius Matonis, Donatas Pakštys.